aš mačiau, kad čia buvo ta greitoji tą vakarą ilgai. Paskui atvažiavo policija, mes pagalvom, nu gal serga, gal nugriuvo, gal užsigavo, nu ką, ką gali žinot. Bet kad čia dėl to, kad čia buvo paliktas nakčiai vaikas, tai net, nu net, nežinau, man netelpa į galvą tokie dalykai. Paaiškėjo, kad šiame socialiniame būste Kupiškyje ne pusantrų metų neturintis vaikas, ko ne dvi paras buvo paliktas vienas. Maža to, motina mažylį užrakino ir įjungė muziką, kad spėjama nesigirdėtų vaiko verksmo. Sušalusi, alkana ir įsigandusi mažylį rado socialinio būsto raktus turinti šeima prižiūrinti socialinę darbuotoją. Jai paskambino susirūpinę vaiko motinos artimieji. Darbuotoja taip ir rado, kad muzika grojo ir vaikas buvo užrakintas. Pasak darbuotojas, tai vaikas klykė, jam iš karto davė atsigerti vandens, nu jisai buvo išsigandęs. Pareigūnų teigimu namuose buvo didžiulė netvarka, vaikas apleistas su mėlyne veido srityje. Kol kas neaišku, ar vaikas sumuštas, ar susižalojo pats paliktas vienas. Kol kas mes atsakymą į tai neturime, tai aišku įvertins teismo medekspertai, bet sužalojimas yra. Pirmą kartą per mano darbo praktiką pasitaiko, kad vaikas tokio amžiaus yra paliekamas vienas be suaugusių priežiūros. Tikrai nėra buvę. Ir visokių variantų galėjo atsitikti. Tokio amžiaus vaikas tai galėjo ir ten nukristi ir nuo lovos ir susižaloti ir nevalgęs ir negeręs. Nu viską gali būti. Čia visiškai yra vaiko nepriežiūra. Kaimynai tvirtina, palikto mažylio verksmo negirdėja. Naktį aš miegu. Naktį, dvi dienas vaikas vienas buvo. Jis jakauja turbūt. Tai muzika pasileidė garažį, čia kalonkės, šitą ginu. Tai čia girdėsi, čia niekas nepagalvojo, kad čia jis vienas šitą ginu. Niekas nepagalvojo, kad šitą ginu. Gali būti vienas vaikas uždarytas. Jinai vis laikus užuodos, kaip dabar stovi, užtrauktos. Buvo užuodos ne atadengtos, bet nupleštos tokios. Nu, lyg tai, žinai, ar ten stumdės, ar ten darės kažką, nu, griausmai, žinai, dargi nelaiksi ir nežiūrėsi, žinai, tenai kaip. Vaiką palikusią motiną pareigūnai rado pas socialiniuose tinkluose rastą draugą kaime už maždaug 20 km. Moteris buvo neblaivi ir anot pareigūnų nė nesiruošė namo. Galėjo būti kitaip, kadangi rasta jinai Skapiškės seninijoje motina buvo neblaivi ir pagal jos nusiteikimą, kaip jinai buvo nusiteikusi, suradus ją, tai planų grįžti kaip ir nebebuvo. Moteris taip pat augina ir 6-metę dukrą. Šiuo metu jis su abiem vaikais apgyvendinta pagalbo šeimai centre, nuolat prižiūrima darbuotojų. Aš vakar su ja paskalbėjau ir sakiau, jeigu yra naktis, yra langai ir visa kita ir taip toliau, mes aišku turi kažkas apie tai informuoti policiją. Iš karto, jeigu jinai išeina, palieka vaikus, mes jau čia vietą organizuojame vaikų tolesnę priežiūrą, o mama jau užsiima policiją. Bet yra tokios grėsmės? Nu, žinokit, visko gali būti, mes nieko negalim garantuoti. Jeigu jau taip yra buvę. Dėl vaikų nepriežiūros moteris pareigūno akiratyje atsidūrė ne pirmą kartą. Jinai viską pripažįsta, jinai nuoširdžiai gailisi, kaip teigia per apklausas, bet visa istorija buvusi anksčiau, truputėlį kalba apie kitą, tai jinai jau berods 4 ar 5 kartus yra bausta. Bausta administracinė tvarka būtent už vaikų nepriežiūrą. Anot tarnybų mažamečius auginanti 28-erių motina buvo stebima, pas ją kone kasdien lankėsi socialinė darbuotoja. Vertintas grėsmės lygis 2019 metais ir nustatyta vaiko nepriežiūra. Visais atvejais buvo inicijuojamos paslaugos, kreipiamasi į atvejo vadybininkus, į socialinius darbuotojus, kad su šeima dirbtų intensyviai, kad teiktų paslaugas mamai ir vaikams. Taip čia labai skaudus atvejis, mamos tas poelgis iš tikrųjų nėra pateisinamas ir šiai dienai ta situacija yra tokia, kad mes vertinam situaciją ir priimsime atitinkamus sprendimus. Mažamečio motinai gresia baudžiamoji atsakomybė, jei pateikti įtarimai dėl piktnaudžiavimo tėvų teisėmis ar pareigomis. Reporterė Kristina Ragauskienė, Kupiškis.